sveikinu visus atėjusius į mūsų renginį. Nekantrauju pradėti, nes valanda yra labai mažas laikas tokiam reikšmingo fenomeno kaip šios knygos pristatymas. Dėl to pristatysiu dalyvius mūsų pokalbio ir šiek tiek porą žodžių apie pačią knygą ir tada kiekvienas pasisakysi šios knygos pristatymo tematiką. Tai visų pirma, norėčiau pasidžiaugti, mūsų yra abu knygos autoriai. Tai yra profesorius akademikas Antanas Andrijauskas ir VU docentas Konstantinas Andrijauskas. Taip pat malonu man pristatyti filosofą Vytautą Rubavičių, kuris šiandien iš kairės pusės, taip pat filosofą docentą Naglį Kardelį ir filosofą Žilviną Svigurį. Aš padėsiu šiek tiek moderuodama šią diskusiją, esu Rasas Macelis, taip pat filosofas. Tai dar kartą prie pačios knygos. Knyga iš tikrųjų, manau, išskirtinė labai daugelio požiūrių. Jeigu pradėtume vardinti šios knygos išskirtinumą, matyt, neužtektų ir pačios valandos. Dėl to atkreipsiu dėmesį į keletą tokių pagrindinių dalykų. Visų pirma, pats objektas, apie ką pati knyga, yra raktinis žodis, matyt, yra pasaulis. Tai kad knyga iš esmės apie civilizacijų pasaulį, kuriame skleidžiasi tos civilizacijos kaip tokios atskiros, reiškia, nusakytas kaip civilizacijų žiedai. Kaip pavadinimas tamba tai, civilizacijos istorijos metamorfozės, komparatyvistinis požiūris į neeuropinį pasaulį. Kitas raktinis žodis yra istorijos metamorfozės. Ir čia man norėtųsi perteikti galbūt įžangai tokį pirminį įspūdį, kuris mane apėmė atsivertus turinį iš tos knygos. Po gero, ne vienas knygos turinys nesukelia tokio svaigulio kaip šitas, dėl to, kad iš tikrųjų pasijunti pakilęs į tokį aukštį, nuo kurio, žvelgiant į pasaulį, jis atsiskleidžia kaip tam tikra visuma. Daugybės skirtingų kultūrų, civilizacijų, valstybių, daugybės skirtingų istorinių periodų, visas čia tarsi susijungia, norėtų susakyti susilieja, bet tai nesusilieja, o greičiau kaip tam tikras kaleidoskopo ornamentai besikeičiančių būdų mums pateikia visą pačią plačiausią įvairiausių civilizacinių reiškinių perspektyvą. Daugelį, apie daugelį iš šitų kultūrinių civilizacinių reiškinių mes sužinome šitoje knygoje pirmą kartą ir lietuviškai apie tai nėra rašyta. Bet ko gero, galbūt unikaliausias šios knygos bruožas yra pati ambicija apimti tokį didelį kiekį skirtingų civilizacijų vienoje knygoje. Tai aš norėčiau galbūt pradėti nuo to paties tokio įžanginio klausimo, kaip iš tikrųjų gimė tokia mintis ir kaip atsirado pati ta forma jūsų dviejų autorių mintise, į kurią buvo galima įdėti tokį platų ir tokį gilų turinį. Tai aš nežinau, galbūt pirmiausia žodžiu suteikčiau Antanui. Ačiū. Na, tų priežasčių labai daug. Pirmiausia, tai tai, kad tai ypatingai nuo sovietmečio labai žiaurus palikimas, kada žmonės, kurie užsiminėdavo neeuropinį, ypač rytų civilizaciją, ir tai buvo labai dažnai žvelgiama kaip ideologinė diversija ar antitarybiškumo pasireiškimo. Ir jie iš karto pakliūdavo po dėmesio fokuso. Tačiau toks agresyvus požiūris, jisai vis dėlto nepaisant netgi 28 metų nepriklausomybės, jisai dar paskiruose asmenybėse, nepaisant atsivėrusio pasaulio, jisai vis dėlto išliko. Ir labai dažnai gyvenime susiduria su absurdiškiausiam eurocentrizmo apraiškom, su labai keistom reakcijom, kurios kartais atrodo visiškai neadekvačios tam pasauliui. Ir todėl jausmas, labai dažnai matant, kaip buvo torpeduojami tie žmonės, man labai svarbus, su kuriais aš dirbau ir kurie mėlėsi į tą problematiką, mane kai tik ir vertė didesnį dėmesį skirti šitam darbui. Kitas labai užsvirtas tikslas, apie kurį aš nesakiau ir sūnus nežino, tai mano buvo užsvirtas pamėginti ir painėti į didelį darbą jį, kad pajusti, tik aš niekad jau to nesakiau, dabar pirmą kartą pasakau tą paslaptį.
į didelį savinties darbą, nes mane mokytojai mokė visada, kad jeigu nori išauginti tikrą mokslininką, turi labai daug krauti ir priversti jį dirbti. Kai kurie paviršiniškesni žmonės galvoja, kad didelės knygos atbaido. Aš manau, kad taip ir iš tikrųjų dalinai yra. Bet matot, didelės knygos labai dažnai atbaido tik paviršutiniškus skaitytojus. O tie, kurie iš tikrųjų pasineria ir nori pažinti sudėtingus klausimus, jie iš tikrųjų į tokias knygas neriasi. Todėl man nepaprastai svarbu buvo įpainioti. Ir aš tai vieną iš pradžių, nes į gausybę savo darbų turėjau, iš pradžių į vieną lauką, paskui į antrą, į trečią, ketvirtą ir pagaliau Paryžiuje, kada dirbome, aš nakamiškai užsiėmiau savo naujom knygom ir visą tą sutvarkymo darbą palikau jam. Nors knygos pavadinimą mano pavardė yra pirma, matyt, atiduodant duoklę regalijoms. Bet iš tikrųjų didžioji darbo dalis, kadangi tekstas buvo nepalyginamai didesnis, visas tvarkymo darbas kliuvo būtent Konstantinui ir jeigu atvirai prisipažinti, tai mažiausiai 60% šio darbo priklauso jam. Tai vat šitą aš norėjau ypatingai pabrėžti, kad tai nebūtų paslaptimu. Na, galima čia labai daug kalbėti, bet manau, kad Konstantinas pasakys ir man atrodo, kad tas skirtingų kartų, visiškai skirtingų patirčių susijungimas. Kartais mūsų diskusijos ir ginčiai labai geriai akademiniam darbui, ypač tokiam sudėtingam, yra labai svarbus. Nes jeigu jums gali atrodyti, kad tokių knygų pasaulyje yra daug, tai aš galiu pasakyti, kad jau nuo apie 5 yra visom pasaulio kalbom, kurios mėgina įtraukti. Taip, kad aš kaip mokiniams dažnai sakau, neturėkite iliuzijų, kad labai daug padaryta. Rimtuose darbuose tų žmonių, kurie dirba, yra nepaprastai nedaug. Tai aš tiesiog norėčiau. Ačiū. Aš manau, kad profesorius dar kartą atsiskleidė kaip puikus pedagogas šitoje situacijoje. Norėčiau paklausti Konstantiną Andrejevą. Visų pirma, apie jūsų įspūdį pasinėrus taip giliai, pakilus taip plačiai, apžvelgus visas specializacijas, visas šitas istorijas. Čia ačiū labai, mes turiu pasidėti, kad labai žinau, kad tikrai darbo detalių visų kolegomis, kurie prisidėjo šios knygos atsiradimo ir tiesiog reaguojant į tai, kad tėtis pasakė, tai irgi atsiskleidžia tam tikrą prasme ir kartu skirtumą. Čia nemaža dalis, matom, draugų ir pažįstamų ir buvusių studentų ir net mokytojų, pedagogų. Tie, kurie turi galimybę skaityti mano Facebook'ą, tai jie jau matyt perskaitę tai, kad aš labai gerai supratau, kaip tu užmetinėjai tinklus ant manęs, jau matyt mažiausiai nuo 2003 metų, kai baigiau savo mokyklą ir tada kaip tik nebuvo stojimo į dar tada orientalistikos centrą ir stovėjo tas KMI, nuėjau lyg ir tarptautinius santykius, politikos mokslus, bet tėtis vis tempia atgal. Ir man atrodo, kad šiame kontekste atsakant iš jo labai platų ir prasmingą klausimą, gal reikia aliuzijom sugrįžti į pratarmę. Ir man atrodo, kad vienas iš tų lūžio taškų greičiausiai buvo 20 amžiaus pabaiga, patik ir mes su tėčiu iš Buriatijos išsilašėm pagaliau į Kiniją, kai tai tikrai nebuvo lengvas procesas, nelengva patirtis, kalbos mes nežinojame, patyrėme daug iššūkių ir sakyčiau, nuo tada tai viena vertus mano aistra ir kelionėm atsirado, ir kita vertus sustiprėjo mano susidomėjimas tuo, ką mes knygoje vadiname ne europiniu pasauliu. Ir aš manau, kad tas dalykas liko su manimi visą tą likusį laikotarpį iki pat šiandien, nors galbūt daugiausiai reiškiasi ir po politikos mokslų perspektyvą. Aš tiesiog norėčiau pastebėti, kad man, na, nežinau, tėtis sako 60% mažiau procentų, aš tikrai nesiryšiu taip vertinti, tai yra labai sudėtinga atskirti tą darbo pasidalymą, tai gal tiesiog apie patį tą tinklų užmetimą, tai buvo labai iš tikrųjų įdomus procesas, nes kadangi tenka daug dirbti su Rytų Azijos problematika, tai aš iš pradžių duodavo man žiūrėti tekstus,
Po to pamažu mes perėjome prie to, kad man buvo suteiktos užduotis dirbti su tais regionais, apie kuriuos įtaką pats tėtis istoriškai turėjo mažiausiai. Tai Latino Amerika iki kolumbinėm civilizacijom pradėjo labai aktyviai domėtis, man pasitikrinęs ir kalbą ispanų, man neblogai žinojau. Ir logistika nuėjo iki ispaniška. Su Sacharinu, su Afrikos civilizacija, skyrus man buvo na, iš tikrųjų labai labai tokia įdomi erdvė. Koreistika teko irgi susieti su mano irgi tam tikrų įdirbių Karlso Džongo instituto rėmuose. Tai už tai tiesiog supratau, kiek daug tam tikri prisilietimai, tam tikrų gyvenimo metų iš tikrųjų galima suteikti po to, kai iš tikrųjų pradeda spręsti. Tokius, man atrodo, tai iš tikrųjų labai, labai sudėtingus uždavinius. Ir vienas įdomiausių dalykų gal buvo netgi tėčio toks labai, labai didelis noras padaryti tą dalyką, kuris iš principo yra labai, labai retas apskritai civilizacijų ir kultūrų studijose. Tai yra iškelti tą nomadizmo problemą, tai yra klajoklių, kurie paprastai buvo vaizduojami kaip na, tam tikri barbarai, kaip civilizacijos fundamentaliai priešprieša, kaip kito įvaizdas. Ir iš tikrųjų tas uždavinys man buvo nepaprastai įdomus dėl to, kad negaliu savo šaknis pasižiūrėti, kiek kitaip susipažinti su labai dideliu literatūros bagažu, kuris, na, ačiū Dievui, dabar vis daugiau šiam dalykams skiriama dėmesio anglakalbiai ir rusakalbiai literatūroje taip pat. Tai iš tikrųjų darbas yra tikrai nemažas, daug tų puslapių yra pridaryta, pigaminti ir aš tiesiog norėčiau tikėtis, kad suprasdami tai skaitytojai irgi gal atleisti tam tikras klaidas, kurios gali būti ten įsitarpusios. Vis tiek buvo labai sudėtinga sąlyga, kad su tokia didelė medžiaga ir dar vaizdinė, kad pavydalinimas stengiamas įdėti tekstą vaizdu ir iš tikrųjų perteikti ir savo asmenės patirtis, taip pat ir sakyčiau, mano žodinu ir labai norėčiau tikėti, kad galbūt tai pavyko. Ačiū, Konstantinui, aš tą progą irgi norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad knygoje labai daug vizualinės medžiagos ir taip pat šalia senovinių graviūrų ir istorinės dokumentacijos taip pat yra ir šiuolaikinių vaizdų, kurių autorius yra pats Konstantinas, nes nemažai ten pačiam važinėjant fotografuoti ir puikios nuotraukos galima taip pat girti už tai. O jo labiau pati knyga yra dar labiau prieinama, nes galbūt čia vienas iš profesoriaus irgi jau tokio sukurto stiliaus elementų praturtinti teorinį tekstą gausa įvairiausios vizualinės medžiagos, kurie labai tiksliai, tam tikrai konkrečiais pavyzdžiai iliustruoja tos dalykus, apie ką kalbame. Dabar aš norėčiau kreiptis į filosofą Naglį kartelį. Mano klausimas būtų toks. Toks, sakykime, šiuo metu atliktas žingsnis į ne tik geografinę, pasaulinę erdvę, bet ir istorinę erdvę. Ar jis mums iš tikrųjų gali suteikti kažkokių tai naujų galimybių būtent filosofiškai interpretuoti savo praeitį. Kreipiuosi jūs į būtent graikų filosofijos istoriją, bet ir taip pat žmogų, kuris domisi tikrai labai plačiu arealu senovinių kultūrų, lingvistika, kalbos filosofija ir panašiai. Koks jūsų komentaras apie šitą bandymą? Taip, iš tiesų, kad galime teikti, jog tai yra ne tik labai įspūdingas istorinis tyrinėjimas, bet toks tyrinėjimas, kuris leidžia mąstyti apie kultūros fenomeną apskritai ir apie mūsų pačių kultūrą, lietuvišką kultūrą, nes nuo seniausių laikų, nuo šumerų civilizacijos iki vėlesnių, bet irgi senų civilizacijų, tas kelias yra labai įvairus, mes matome civilizacinės raidos modelius, tam tikrą tipologiją, kaip civilizacijos atsiranda, kaip jos klesti, kaip jos žlunga, kaip jos transformuojasi. Tai matome tą visą labai skirtingų civilizacijos pavidalų galbūt įvairovę, kita vertus ir panašumus, ir raidos panašumus. Nepaisant tautų skirtumų, etnosų skirtumų, civilizacinės raidos modelių labai specifinių skirtumų,
ir galime kalbėti apie vieningą žmonijos civilizaciją ir apie tam tikrus iššūkius, kurie yra bendri visoms kultūroms, visų kultūrų atstovam. Ir dėl to šis įspūdingas leidinys turi ir filosofinę vertę, tokią, sakyčiau, net prognostinę vertę, jis leidžia mums pasižiūrėti į savo kaip žmonių giminės atstovų istoriją, na, 6-7 tūkstančių metų istoriją, jeigu kalbėtume ne nuo paleolito, netgi ne nuo neolito, bet nuo senų civilizacijų pradžios iki šių dienų. Matome šitą istoriją kaip ištisą pavyzdžių virtinę, ir gerų pavyzdžių, ir prastesnių pavyzdžių virtinę. Ir dėl to tas unikalus tyrimas, jis nėra tik tai įspūdingos retos informacijos rinkinys, nes vien kitoks rinkinys, jis jau būtų labai vertingas. Šiandien mes matome pirmą kartą Lietuvos padangį surinktą, susintetintą medžiagą, kuri, aišku, ta medžiaga ir kitose profesoriaus leidiniuose pasirodo, bet čia ta visa informacija labai koncentruotų, labai konsoliduotų pavidalų, kaip kompendiumas to, kas ir straipsnių rinkiniuose, atskirose monografijose yra padaryta, tai čia sukoncentruoti vieną tokį galingą akademinį kumštį ir ta visa informacija pateikta labai atraktyviai, labai novatoriškai, vien dėl to yra labai įspūdingas veikalas, bet jis turi filosofinę būtent vertę, nes parodo, kaip civilizacijos tojasi, kaip jos gimsta, kaip jos transformuojasi, kaip jos patiria iššūkius, kaip jos reaguoja į ekologinius, demokratinius ir egzistencinius iššūkius, kaip su jais borojasi, kaip jos įveikia arba neįveikia. Ir galime kelti klausimą apie tas grėsmes, kurios mums dabar iškyla šių dienų geopolitiniai erdvėje. Ir dėl to, matydami tą visą precedentų lauką ir dorojimuose su iššūkiais istoriją, mes galime prognozuoti savo pačių galimybę išlikti, ir ne tik išlikti, bet ir plėtotis kaip kultūringai bendruomenė. Ir akivaizdu, bet dar aš čia truputį keletą žodžių apie pačią knygą kaip projektą norėčiau pasakyti. Be abejo, kad tokia sintezė yra labai ambicinga ir akivaizdu, kad profesoriaus įdirbis yra daugiau Indijos ir ypatingai Rytų Azijos, Kinijos, Japonijos kontekste, nepaisant to ir tie nauji regionai, kurie yra įtraukti Mezoamerikos ir Patokeanijos, artimųjų rytų, kurie tikrai yra labai sudėtingi ir jų tyrimai vystosi labai sparčiai. Jie irgi labai papildo tą Rytų Azijos ir Indijos kultūrų lauką. Tai mes puikiai matydami, kad galbūt vieno žmogaus ir dviejų žmonių pastangoms atrodytų būtų lyg ir per didelis darbas, bet rezultatas tikrai yra labai geras. Ir bet kokiu atveju vis tiek reikia ryštis tokią sintezę, net suprasdami, kad mes negalime būti kompetentingi vienodai visose srityse, ir yra tam tikri mūsų kompetencijos domenai, kurie yra tikrai taip lengviau kontroliuojami, o kiti yra vis tiek, tarsi iš kompetencijos ribų. Nepaisant to, vis tiek sintezė yra būtina, nes mes turime ryštis išeiti už tų labai siaurų kompetencijos ribų, pamatyti tą bendrą vaizdą, suprasdami, kad mes negalime visko kontroliuoti taip, kaip profesionalai galėtų kontroliuoti. Vis tiek reikia ryštis tokiam ambicingam žingsniui. Ir vis tiek anksčiau vėliau tokią sintezę reikėjo parašyti. Ir akivaizdu, kad mes tikrai neturime kito žmogaus, kuris tą būtų galės padaryti. Tai būtent profesorius Antanas Andrijauskas. Ir pasitaugome savo labai gabų sūnų, kuris turi puikių analitinių gebėjimų. Ir tas gebėjimas mąstyti strategiškai, analitiškai, kaip yra būdinga politikos teoretika. Tas analitinis žvilgsnis labai papildė kultūrinių atžvilgių sodrų profesoriaus Andrijausko žvilgsnį. Analitiškumas ir tas kultūrinis požiūris
tas kultūrų esmės jautimas, kultūrų prigimties jautimas labai gražiai susilygino. Ir kaip jau gerbiamas Rasius yra puikiai pastebėjęs tos labai, labai studingos Konstantino nuotraukos iš įvairių planetos kampelių, jos nuostabiai papildo tą knygą ir aš prisimenu dar tas Facebook'o nuotraukas, kuris yra opštės, mačiau kaip šitelnį valiną pikčių, tą uolos viršūnę, kur aš pagalvojau, kiek drąsos reikėjo tam žmogui, kad jis ten užlipo nesėkmės metais aukų būna. Tai va ta drąsa ir patirti nuotykius ir drąsai mąstyti, be abejo, davė puikų rezultatą. Tai tos nuotraukos tikrai puikiai papildo, kaip vizuali medžiaga ir tai nėra tik dekoratyvus priedas prie naratyvo ir organiška knygos dalis. Na ir konkretūs tie civilizacijos židiniai, jie tyrimo prasme turi labai specifinių problemų. Tai štai dėl žydų paveldo kyla daug diskusijų susijusių su žydų tautos vietos matymu. Kitos civilizacijos, tos senosios artimųjų rytų civilizacijos dar yra ne iki galo ištirtos ir tie tyrimai eina septynmyliais žingsniais į priekį ir tas jos informacijos prieaugis kiekvienais metais yra įspūdingas, labai sunku sekti tą žinios frontą, tą priešakinį mokslo frontą. Žodžiu, tų problemų kiekviename regione yra skirtingų, nepaisant to rezultatas yra įspūdingas. Ir tikrai reikėjo tą sintezę atlikti ir ta sintezė turi filosofinę vertę. Labai ačiū, gerbiamam Nagliui, kad jūs komentarai yra keletas temų, kurios labai norisi vystyti, bet vėlai tas mūsų spaudžia ir aš pasirinksiu daugiau tokį negyvų, sėkmesnį platesnį bandymą įsiterpti. Vieną pastabą vis tiek norėčiau padaryti. Aš manau, kažką, ką minėjo gerbiamas Konstantinas, kas vėl pakartojo, man atrodo, kad tas formatas, kad tas pati žvilgsnio optika apimant visas sistemas, pirmą kartą galbūt suteikia mums teorinę galimybę iškelti tuos reiškinius, kurie paprastai tradiciškai pasimeta, kai mes vertinam civilizacijas kaip tam tikras tokias geografines arba valstybinius darinius. Čia buvo paminėtas nomadizmo reiškinys, bet lygiai taip pat ir žydų civilizacinis fenomenas, kaip jis pavadintas knygoje, jis išryškėja visom savo spalvom būtent tada, kada mes jį pamatome viso pasaulio civilizacijų kontekste. Tas iš tikrųjų, manau, kad čia yra labai svarbus elementas. Bet vis tiek sunku ir norėčiau suteikti žodį Žilvinui Sveikui. Jisai komentuos, kaip tik tai nori, bet aš norėčiau vis tiek vieną klausimą užduoti. Pats esi šalia modernios filosofijos tyrinėjas, taip pat ir mūsų lietuviškasias, baltiškasias šaknis. Mano toks smalsumas, man neleidžiu paklausyti to klausimo, ar šitas pasaulinis žvilgsnis sudaro kontekstą mums patiems kažkaip pasijusti šitą pasaulyje civilizaciją? Taip, jūs vienuolis. Ir aš jau pradėsiu šiais toliau. Pirmas dalykas, kuris man... Truputėlį garsiau. Ar girdisi? Pirmas dalykas, kuris man paliko tokį didelį įspūdį ir Antanas jau irgi paminėjo, kaip tai yra sūnaus ir tėvo darbas kartu ir perdavimas tokiu būdu įgūdžių, perdavimas patirties visais laikais buvo tarsi natūralus ir mūsų laikais tokia patirties vyksta, ta prasme, kad tarp kartų santykis silpnėja ir čia jau savaime labai aukšto lygio pavyzdys mums visiems, kaip daryti didelius darbus kartu šeimoje. Ir grįžtant prie klausimą apie baltų tradiciją, tas matmuo buvo irgi labai reikšmingas tas perdavimas, kaip dirbama, kaip darome tas kažkokie kasdieniai dalykai per dainas, per patarlės, papročius. Mes tą didžiąją dalimį praradome ir knygoje iš tikrųjų yra labai daug paaiškinimų, kodėl.
Lietuvai po sovietinės okupacijos, mes kažkaip tikėjomės, kad įgausim tą laisvę ir laisvę tokia platesnė prasme ir galėsime formuotis kaip saviti, savarankiškai. Tačiau mes atsidūrėm ne vakarų pasaulyje, ne po sovietinėje erdvėje, mes atsidūrėm šiuo metu visame pasaulyje. Su visa globalizacijos milžiniška virsmo įtaka. Ir pasirodo, kad ta įtaka yra žymiai pavojingesnė, negu buvo galbūt netgi sovietmečiu. Ir atsirinkti savo savastijas, dirbti su savintitetu darosi vis sunkiau. Ir daugybė pavyzdžių knygoje rodo, kaip istoriškai civilizacijos formavosi, kaip jos išlaikė savo svarbiausius struktūrinius elementus, kultūrinė prasme. Pavyzdžiui, Kinijoje dėmesingumas menui, ypač kai tik šiuo amžiuje užkariavo mongolai ir kai intelektualai atsitraukė iš organizacijos centrų ir toliau praktikavo labai intensyviai savo taip sakant, poeziją, dailę, turime į kaligrafiją ir peizažų tapybą. Ir po to natūralu, kad bet kokie užkariavimai yra trumpalaikiai, nes jie išsaugoja savo asmeninius pagrindus. Ir netgi dabar mes matome, kiniečiai toliau naudojasi, sakykime, ta pačiai dirbta praktika. Ir per Konfucijos centrus, kurių dabar jau yra 500 visam pasaulyje, toliau vyksta tokia sklaida, bet tai yra ne tik kultūrinė, bet jau per visus matmenis einanti. Ir kitos stipresnės civilizacijos, jos auga, na, šiuo atveju ir lokaliuzės civilizacijos sąskaita. Ir, na, svarbu tą turėti omeny ir grįžtant prie savų pamatų, savų ištakų, labai didžiai atsirinkti, kas iš tikrųjų yra mūsų laiko patikrinta ir toliau plėtoti, na, kas yra primesta apie viršutinišką, nederančią, o mes tiesiog kasdienį apyvartai naudodami toliau kažkurią prasme uždengėme savo tikrusius pagrindus. Va, tai knygoje nepaprastai talentingai ir tikrai profesionaliai pasirinktas mastelis, pasirinktas tas fokusas. Kai mes pradedame matyti tuos ryšius tarp kultūros, ypač mene pasireiškintis nesistinčius civilizacijos niuansus, ir po to matome, kaip jie susideda per politiką, ekonomiką, kitus sluoksnius tas civilizacijos, kitus morfologinius jos darinius. Ir iš to mokinantis atsirinkti savo pagrindus, turbūt, kad nėra tos tokios lygos, kuri būtų toks tikrus pagrindininkas. Ir noriu padėkoti, kad sutikė galimybę sudalyvauti pristatymą. Ačiū, žinai, labai daug svarbių dalykų pasakė. Vieną mintį norėčiau paprašyti, kad gerbiamas Vytautas pavyzdžius suplėtoti. Kokiu būdu mums žiūrėti šią knygą, pasinaudoti ją nūdienos situacijoje, tokio globalistinėje, kaip žinoma, siūlė valdyti, atsirinkti tai, kas mums yra artima? Manau, kad pasiūlymas yra išties labai įdomus, tik tai Lietuvoje, ne apskritai pasaulyje mes nerasime tokių ir politikų žmonių, kurie renkasi iš civilizacijų teigiamus pavyzdžius ir kažkaip tai juos įgyvendinti. Tai tiesiog taip, realiame pasaulyje taip nevyksta. Vyksta šiaip jau kitaip, bet tos knygos aktualumas yra ir kelių plotmių, sakyčiau. Tai viena plotmė yra ta, kad ir kur yra kaip ir net iššūkis, jau aš įvardinčiau taip, tai
šiai knygai nėra tinkamo skaitytojo. Lietuvoje tinkamo skaitytojo šiai knygai nėra, nes knyga reikalauja ko? Reikalauja nepaprastai plataus kultūrinio akiračio ir filosofinio akiračio, ir vienam žmogui tokį akiratį išsiugdyti yra nepaprastai sunku. Tačiau na, yra ir palengvinimas nebūtinai ją skaityti taip ir bandyti suvokti jos visumą, jo koncepcinę visumą, galima skaityti šiaip ir dalimis. Ir aš manau, kad bus daug žmonių, kurie atkreips dėmesį tam tikras jos labai dominančias dalis, kurios yra ir na, labai reikšmingos ir mūsų kultūros raidos požiūrių. Tai bus na, ir ta senoji artimųjų rytų, ten tie civilizaciniai židiniai, kurie buvo, tai bus žydų kultūros. Manau, kad šitai bus perskaityta daugelio. Taip pat kai kurie kiti civilizaciniai daliniai, ir japonų, ir, nu, kurių vaga jau buvo, ir kinų, kurių vaga jau buvo ganėtinai Antano Andrijausko išplėtota. Dar vienas dalykas yra, kuris yra nepaprastai svarbus, ir aš manau, jis turi mums didelę kultūrinę reikšmę, pats tokio reikalo fundamentalumas. Tai yra pavyzdys, rodantis, na, kad akademinis, koks turi būti šiaip akademinis darbas. Ir koks to akademinio darbo svoris turi būti, ir kaip pats žmogus turi įsipareigoti, mokslininkas įsipareigoti akademiniam darbui, ne šiaip vienam ar kitam projektui, kurių pavadinimai tai vieną projektą padarai vienais metais, kitą jau visai žiūri, vos ne iš kitos temos daro žmogus kitą projektą ir šokį. Čia yra įsipareigojimas gyvenimo ir jis duoda tada tokį didžiulį fundamentalų rezultatą, kuris turi įtakos mūsų ir visos na, mūsų kultūrinio akiračio plėtrai. Skaitant knygą, kiekvienas, aš manau, skaito su tam tikra skaitimo dramaturgija. Aš taip pat visada vienaip ar kitaip susisėjau su knyga ir ten iškyla įvairių, na, ir kai kurių probleminių dalykų man yra skaitant, kuriuos aš norėčiau ten aiškintis, bet ir kai kurie dalykai, kuriuos aš norėčiau išsiaiškinti, bet aš suprantu, kad jų taip ir neišsiaiškinsiu, nes man ir autoriai patys nelabai paaiškins to, manau, daugeliui čia įdomaus dalyko, kaip sudera tas jauno žmogaus akiratis ir didelis civilizacinių tyrinėjimų patirties turinčio Antano Andrijausko akiračiai, nes ir teorinės plotmės, ir jau tas žinių įsisavinimo intensyvumo žinijos yra, intensyvumas yra ir kitoks, ir vis dėlto tame darbe vienai par kitai šitie dalykai yra sulydomi, ir galbūt net skaitytojas net nepastebės tam tikrų, na, sakykime, plotmių ir teorinių požiūrių pasikeitimų, kurie yra labiau būdingi požiūris vienam, ar požiūris kitam. Bet jau įdėmesniam patyrusiam skaitytojui tai tiesiog šiaip yra įdomu. Kitas dalykas yra tas, kad ši knyga, jei jau žiūrėtume tokių atsinėtų ir labiau teorinių žvilgsnių, yra probleminė knyga. Tai joje yra užkoduotos problemos, bet tos problemos, kurios, aš manau, jos yra visą laiką šiaip civilizacijų teoretikų sprendžiamos ir neįsprendžiamos, jų negali ištręsti. Tai, pavyzdžiui, pačios civilizacijos apibrėžties klausimas yra, na, jis yra probleminis klausimas. Ir ypač tokių civilizacijų lyginimo, kurios vienos yra jau išnykusios, kurias, mes sakykime, šumerų, o kitos civilizacijos yra tarsi ir amžinos, mes turime porą amžinųjų civilizacijų, tai žydų civilizacija, jeigu ją vadintume civilizacija, tai žydų tas žydinys išplitęs ir kinų, kuri, nu, jau pretenduojant į amžinybę ir manau, kad amžinybės tam tikrų ženklų turinį. Visos kitos tarsi, nu, vakarų civilizacija, mes irgi galėtume sakyti, nors ir, kad jie turi tam tikrų amžinybės ženklų, bet jie turi dabar vis daugiau atsiskleidžiančių ir susinaikinimo tam tikrų ženklų, kurios ir civilizacijų teoretikai, ir politikai įvairiai aptarinėja. Tai kai žiūri į apskritai artimųjų rytų civilizacinių židinių, čia naktis pavartojo tą civilizacinių židinių tokią savoką,
tai ar tie žydiniai, tos žydinius galime vadinti dabartinėmis civilizacijomis. Jeigu mes pavyzdžiui, žydus laikome civilizaciją, tai koks yra jų santykis su vakarų civilizacijom? Koks čia kyla? Ir sakyčiau, ne tik teorinis, bet ir politinis klausimas. Nes viena pusė iš tikrųjų bus už civilizacinę, nes civilizacija suteikia tą daug didesnį ir politinį reikšmingumą. Tačiau vakarų civilizacijos istorija rodo tą inkorporatumą į vakarų civilizaciją. Ir tarsi vakarų civilizacijoje jau žydų civilizacija būtų ir ištirpusi. Šitą regioną aš paminėjau neatsitiktinai, nes ten yra ir daugelio mūsų konflikto priežastis. Tos priežastis yra, pasižiūrėkime į tą Sirijos, Irako ir Irano, visą tą Turkijos regioną. Juk ten dar yra ir protocivilizaciniai žydiniai, kurios, sakykime, paveldėjo visi tie kiti civilizaciniai žydiniai, Šumerų ir kitos, kuris mes vadiname civilizacijoms, tai, sakykime, Anatolijos, to viso regiono miestų, vadinamosios miestų revoliucijos neolitinės kultūra, kuri buvo nepaprastai išplitusi, ten kiekvieną kalbelę pradeda kasinėti ir ten pasimato miestas. Ir tas tam miestui bus 7-9 tūkstančiai metų miesteliai, 11 metai ir ten pasirodo ir žemdirbystė, ten buvusi, ten pasirodo irigacijos sudėtingi dalykai, ten pasirodo jau buvusios dievybės ir moteriškoji vieta, pagrindinė dievybė ir taip toliau. Tai jau ir šitas dalykas, kuris yra fiksuojamas kaip artimųjų rytų, mums iš tikrųjų ta artima, nes mes vakarų civilizacijos ir esame atstovai, ir kaip vakarų civilizacijos šiaip iš esmės mes turėtume įsivaizduoti esą taip pat paveldėtojai ir Šumerų, ir tų visų, ir judėjų krikščionių, taip pat ir šitos tradicijos. Tai mums kelia, na, sakykime, ir šita knyga primena mums ir tą civilizacinę užduotį. Plėskime savo akiratį ir įsivaizduoti. Ir plačiau, ir vaizduotiškiau įsivaizduokime savo civilizacinę istoriją ir dabartinį pasaulį. Ačiū, kad ir už pabaigą, bet taip pat ir už tos metodologinius komentarus. Aš manau, kad jie kaip tik turėtų neatgrasyti potencialius įtikus, bet kaip tik palikti tą intrigą mums patiems padėti išsiaiškinti ir atsakyti iš tos sunkius klausimus. Nekartą buvo paminėta žydų civilizacija. Aš norėčiau kreiptis į Antaną Andrejauską ir paklausti apie tą pakankamai specifinį skyrių šitą knygą. Ačiū labai. Mane tiesiog klausiau šitą poliglogą žmonių, kurie pasakė. Mane tiesiog stulbina tas leitmotyvų, pačius svarbiausius išrimas, kuris įrodo, kad mes jau turime visiškai kitokią lygio publiką, kurį jau gali, kaip sako, iš pusės žodžio susikalbėti. Ir aš noriu tada atsakyti į tuos leitmotyvus, kurie neįsakyta formai kyvo diskusijose. Visų pirma, tai paaiškinsiu dabar ir kodėl taip gavosi. Visų pirma, pradiniam projekte buvo didžiuliai skyriai skirti civilizacijos teorijai ir civilizacijos komparatyvistikai. Paskui, taupant vietą, buvo išmesta pirmiausia vakarų civilizacija, kai labiausiai pažįstama Bizantija, Antika, ir paskui jau paskutinį metu mes ir Gruzija ir Armenija, kurios skyriai yra parašyti. Kadangi pamatėme, kad tą medžiagą neįmanoma padarbinti į tos puslapius, kurios. Bet pats įdomiausias fenomenas, tai siejasi su tuo, su kuriuo apie ką visi praktiškai prabilote, tai su žydų civilizacija. Kada pradėjom pradinį projektą daryti, tai jai buvo skirta palyginti nedaug vietos apie rytų civilizacinį pasaulį. Bet tada prasidėjo tekstų rašymas, kurį čia nepakliuvo, ir vakarų civilizacijos, Bizantijos civilizacijos, Armenijos, Gruzijos, Susirijos regionų, visų iškyla hebrajų ir žydų civilizacijos metamorfozės. Ir tada, kada jau knyga buvo parašyta, skubėjome užsiperrašinėti žydų civilizaciją.
disertacijai skirtą skyrių, kadangi supratau, kad šitai kaip yra parašyta, negalima palikti. Ir taip atsirado vienas didžiųjų skyrių, ir kuris visiškai pagrįstas, nes tai vienintelė civilizacija, kuris sugebėjo po kelių tūkstančių metų praktiškai diasporoje atginti. Tokiu būdu ir iškilo tas problemų laukas susijęs ir su mums labai aktualia, kadangi greta Litvakų kultūros palikimas, kuris irgi laukė savo rimtesnį tyrinėtojų dėmesį. Nes dar norėčiau priminti, kad šitos knygos tekstas tai yra tik tai iki naujųjų amžių ir atskirose dalyse tai yra iki didžiųjų geografinių. Atskirose dalyse neišvengiamai teko išeiti iš to tyrinėjimo lauko. Tačiau tolesnės istorijos, kur ypatingai ryškus tampa žydų civilizacijos diasporose vaidmuo, jis ir laukia kitose tomose ir kitų tyrinėjimuose. Ačiū. Labai trumpai tiesiog prisidedant prie šios diskusijos ir gal truputėlį pakilant į aukštesnį teorinį lygmenį. Mano apskritai asmeninė nuomonė apie šį skyrių yra tokia, kad jis vienas sudėtingiausių tikrai buvo. Ir tai buvo vienas iš tų atvejų, kur mums reikia priminėti fundamentalius sprendimus dėl to, kur ir kaip jis turi atsirasti. Būtų pakankamai logiškai įtraukti ir vakarų civilizacijos kaip tokios tyrinėjimus, kas perkeltų automatiškai tą skyrių į kitą tomą. Tikėkimas, kad jis bus. Ir aš sakyčiau, šis atvejas būtų išryškina vieną iš mūsų kertinių išvadų, kurią mes pasiekime šioje knygoje, tai yra apie tą ribų nustatymo problemą, tiek erdvės, tiek ir laiko požiūrių. Ir čia dirbami diskusijos dalyviai jau ne kartą pastebėjo, kaip kartais yra sudėtinga vienareikšmiškai pasakyti, kur laikė ir erdvėje prasideda viena ir baigėsi kita civilizacija. Mes su tuo susidūrėme nuo pat pirmųjų žingsnių, kai reikėjo spręsti pačią struktūros problemą. Kas turi eiti pirmą, kas turi atsidurti šalia kurios civilizacijos. Ir aš sakyčiau, kad atsakymas į šį klausimą didžiąją dalimi lieka atviras. Ir daugelis dalykų, ką padarėme mes tai yra vis dėlto pirmiausia mūsų pasirinkimas. Ir tokia atveju, kaip senovės žydų įtraukė civilizacija, tokia atveju, kaip Eurazijos nomadų civilizacija tik išryškino tuos dalykus, kad civilizacija kaip fenomenas, ją iš tikrųjų labai sudėtinga yra apriboti. Ir kad tie perėjimai dažnai yra netgi mums sunkiai pasidomi, ir sakyčiau, kad galbūt mes kaip esame dabar persimti tokių procesų, nors ir diskusiją po šios turėsime, kaip tik kalbėsime ir apie mūsų europinės vakarų civilizacijos tapsime ir dabar atrodytų fundamentalius svarbus sprendimus. Tai metamorfozės sąvoka, nuo kurios mes iš esmės pradėjome, aš sakyčiau, kad labai neblogai ir atskleidžia tą idėją, kad šio procesas yra tebevykstantis. Ir jeigu mes galime kalbėti apie tas civilizacijos, kurios nėra amžinos, kurios dabar jau yra praeities, tai vėlgi mes pasistengime akcentuoti, kiek tų praeities dalykų vis dėlto tapo likutinėmis kategorijomis, kurias mes internalizavome. Kad ir hebrajų judėjo krikščioniškų bendrojų civilizacijų, daugybė naratyvų nuo anapusinio pasaulio, pragaro ir rojaus idėjos, mesijo idėjos, tai yra senovės aranianai, tai yra Mesopotamija, tai yra daugybė kitų įtokų, apie kurias galbūt mes šiandien jau iš tikrųjų mažai žinome. Kitas projektas, kitas tomas, gal tomo rinkinys galėtų būti skirtas civilizacijų sąstojams arba civilizacijų regionų civilizacijos žinių sąstojams. Pavyzdžiui, kiek nomadų civilizacija veikia Kinijos civilizacija arba islamų civilizacija arba helenistinė graikijos civilizacija budizmo pasaulyje veikia. Ta pati šumerų civilizacija, kaip jį veikia Babilonai, Finikija, Žydus ir po to vakarų civilizacija. Kitaip sakant, imti civilizacinius regionus ar žydinius po tris, žiūrėti juos į visos požiūrių ir sąsajos požiūrių. Ir būtent tokia dinaminė
civilizacijos istorija galėtų būti, na, kaip siekinys ir kaip pasvalgas tikslas ir gado, kad tai būtų tikrai profesorius ir sinaus jėgoms to tokį padaryti. Aš manau, kad ir autoriai, ir kiti dalyviai visus suintrigavo, išiškinami tai, kad yra medžiagos jau kitam topui, bet jau dalyje jau tikrai su tą mintimi būtų labiau gražu ir užbaigti šią diskusiją, laukiant kitų veiklų žvilgsnių, kurie labiau pakeis dabartinę perspektyvą ir atsiras mums dar naujus horizontus. Tai dėkuoju visiems, mes esame priversti baigti, deja, negalim tęsti tos.